Dabar pasižiūrėsim visokių įdomybių, patarimų. Prieinam prie kakliuko ir visas raukšles, kelio, čiurnos. Ir po truputį vaikelį leidžiu. Ir iš visų pusių stengiamės viską išplauti. Pagalvokit, kaip patiems atsirūkti, kai esi va toks susirietęs. Kad galvytės virduliuoja į visas pusės, nereikia to bijoti. Pakeliam tiek, kad tilptų sauskelnę padėti. Tiesiog va taip uždedam ant viršų galvio. Niekas jūsų nestebi, niekas jūsų nevertina. Darote viską savo ir vaiko tempu.